Kartais būna, kad koks nors prekinis ženklas tave išsiveža kažkur, tai jie pasiūlo tau kelionę, jie tau nemoka, bet jie tau viską apmoka. Tu tiesiog keliauji. Informacija keleiviams norintiems vykti. Sveiki visi, jūs klausote pirmojo Lietuvoje kelionių podcasto Skrandu LT. Aš esu Davilė, o čia mano kolegė Gabija. Sveiki, šiandien mūsų svečiuose yra Gabrielė Gzimailaitė. Ji yra viena pirmųjų tinklaraštininkų Lietuvoje, rašanti apie madą ir jau 8 metus kurianti savo mados tinklaraštį. Tai labai ačiū visų pirma, kad atvykai. Ačiū, kad pakvietėte. Tai Gabrielė, kai mes tave pasikvietėme, aš tavęs paklausiau vieno pavyzdinio klausimo. Ką tu pasirinktum savo gyvenime, jeigu galėtum gyventi ten, kur visada šilta, bet žmonės rengiasi labai paprastai ir įprastai? Taip. Ar ten, kur visada labai šalta, bet žmonės yra labai stilingi? Aš turbūt rinkčiausi ten, kur visada šalta, nes man labiau patinka daugiau apsirengti. Pavyzdžiui, vasarą labai sunku iš tikrųjų atrodyti stilingai, nes reikia nedaug apsirengti, o man rudenį, žiemą labai patinka mados, viską, nežinau, kad aš visai lėrinti tos visus sluoksnius ir panašiai, tai manau, rinkčiaus gyventi, kur šalta. Tai turbūt tavo ir kelionės pasirašymas atrodo visiškai kitaip. Tai kaip atrodo nuo lagamino krovimo iki oro uosto? Apie ką tu galvoji ruošintis kelioniai? Aš iš tikrųjų kraunas lagaminą kokią valandą prieš einant iš namų. Aš visiškai nemėgstu planuoti iš anksto, aš tokia paskutinė minutė daranti viską, tai jo, susikraunu lagaminą, bet ta prasme, aš jau žinau maždaug, ką imsiu. Imu dažniausiai tuos drabužius, kur paskutiniu metu nusipirkau arba labiausiai nešiojau, nes tas man labiausiai patinka, aš nenoriu išsitraukti kokios senos suknelės, kur nežinau, ar aš ją iš vis užsidėsiu, būnant tenai. Tai turiu visada pasidarius čeklistą telefone, ką turiu susidėti, tai visada patikrinu prieš išvažiuojant ir jo, tiesiog susikraunu. Bet tu drabužius dėsi deriniais ar? Deriniais, aš dar mėgstu nusifotografuoti per veidrodį maždaug, ką aš dėsios, nes būna labai blogai, kai susidedi daug visko ir nuvažiavus tenai kažkur nežinai, ką rengtis. Nieks netinka tarpusavį. Tai geriausia namuose susidėti ten džinsai su tokia maikute, toks jonas su tuo, nusifotkini ir su batais ir su aksesuarais ir paskui, kai nuvažiuoji ten, pažiūri telefone, va, šiandien rengsiuos taip. O būna, kad prieš kelionę perki kažkokius drabužius specialiai, kad eini, ieškai, žinai, ko nori? Kartais būna, pavyzdžiui, važiuojant į Maroką, į Marakešą, rinkausi, aišku, nelabai turiu tų ilgų suknelių, o ten vis tiek norisi gerbti jų tos nusistatymus, tai tada ieškai kažkokių ilgesnių sijonų suknelių, ten važiuojant į Italiją, norisi kažkokių irgi įdomesnių rūbų, nes, pavyzdžiui, tai paprastą dieną pas mane visada yra džinsai, kokia maikutė, nežinau, labai paprastai šiaip taip rengiuosi, bet per kelionės norisi pasipuošti, kad vis tiek norisi gražių nuotraukų ir jo. Bet keista, nes dažnai kelionės asociuojasi su patogumu, kad turi dėti skedus ir treningus, tada skrendi ir kelionėse dažniausiai daug kas dėvi sportinius drabužius. Bet tu derinėsi pagal to šalies tendenciją, stengiasi? Jo, truputį, bet aišku, pasiemu visada, pavyzdžiui, jeigu noriu fotkinti su aukštakulniais, aš juos įsidedu, pasinešioju, vaikštu su kėdais. Bet turiu kažką persirengti, jeigu noriu gražesnių nuotraukų ar kažką tokio. Tada kitas klausimas, tai būtų apie darbo keliones, nes mes visi jas turime, visi dalyvaujame jose, tačiau tavo atžvilgiu tos darbo kelionės yra dar įdomesnės. Tai man iškart kyla asociacija su mados savaitėmis, fashion weeks vadinamomis. Tai ar tu jas keliauji, ar tavo darbo kelionės atrodo dar kitaip, nes tu jas turi? Jo, su mados savaitė yra toks keistas dalykas. Paskutiniu metu aš nebelabai iš tikrųjų noriu jau ten važiuoti, nes sekėjai nelabai gerai atsiliepia, tai jiem yra visiškai neįdomu. Na, pavyzdžiui, kiek žmonių gali būti įdomu tos kolekcijos dizainerių, tikrai nedaug. Ir kai tu postini žmonėm tiesiog nėra įdomu ir jie, nu, esu darius kelis kartus tuos polls, kaip vadinasi. Tai žmonėm tiesiog 90% sakė, kad jiem yra neįdomu visokie fashion shows ir jo. O kas tuomet, kam yra aktualu tie fashion weeks, kas juos keliauja, nes susirenka žmonės iš viso pasaulio. Aš manau, čia yra labiau aktualu gal žurnalams, parodyti naujas tendencijas, madas. Aš esu buvus Paryžiui ir aišku Londone, nes ten gyvenu, man ten viskas labai lengvai pasiekiama. Londono madų savaitė, iš tikrųjų, gal pasakysiu, yra viena iš prasčiausių, nes Anglija neturi labai daug tų dizainerių žinomų.
Ir jo, būna dažnai, kad nes tos didžiausios blogerės pasaulyje net nekeliauja į Londoną madų savaitę, bet visas kitas tris visada važiuoja. Tai, o kitas trys, pasakyk visiems visą? New Yorkas, Milanas ir Paryžius. Paryžėje su buvus vieną kartą, tai labai patiko, bet tik visą laiką labai, labai lyjo. Tai tas tokį padarė tokį negatyvius tos vibes. O tai kaip atrodo tavo darbo kelionės tada? Dėl ko tu vyksti, tarkim, į kitą šalį? Kartais būna, kad koks nors prekinis ženklas tave išsiveža kažkur. Tai jie pasiūlo tau kelionę, jie tau nemoka, bet jie tau viską apmoka. Tu tiesiog keliauji, aš pavyzdžiui, prieš du metus važiavau į Ibizą su Nokia, tai tiesiog mums davė naujausius telefonus, mes turėjom visą laiką su jais fotkinti, kelti nuotraukas, ten būna pasakyta, kiek nuotraukų įkelti per dieną, viskas apmokėta, viešbutis, taip prasme, viską, ką veikiam ten, tikrai neišleidau nei cento, visą laiką, ir paskui padarė tokią kaip reklamą, mes, kadangi visą laiką tos telefonus naudojam ir viską filmavom, jie irgi mus visą laiką filmavo su tais telefonais, jo. Tai būna tokios darbo kelionės, kai kažkur mus išveža tiesiog. Išveža. Ir taip va. Nes aš kaip tik norėjau klausyti, kad ir Lietuvoje ten visokie žymų žmonės kaip Karolina Miskino, ten praėjusiais metais buvo New York'e su H&M kolekcija, šiais metais Orijus keliavo į Samsung pristatymą, tai čia ir yra būtent tokį tipo kelionės. Taip, taip, taip. Jiem... kaip tie žmonės atrenkami, kaip vyksta tos? Kodėl tu vykai, pavyzdžiui, ten? Aš iš tikrųjų neįsivaizduoju, nes man iš tikrųjų keista būna, kai aš važiuoju į kelionę ir aš būnu vienintelė lietuvė ir būna, taip, kodėl pasirinko mane. Bet tu atstovauji Londoną, kaip jie tave kviečia, jo, ar jo, Lietuvą? Jo, kaip Londoną. O kiek tu dabar turi sekėjų? Dabar yra 118 tūkstančių. Ir pagrindinė tavo auditorija yra? Kol kas dar Lietuva, o antras Anglija. Pagal... Bet tu atvažiuoji dirbti ir į Lietuvą, tu gauni užsakymus ir iš Lietuvos, taip. Aš žinau, kad ten ir su vienu viešbučiu bendradarbiauju. Taip, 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 būna ir iš Lietuvos. Tai su ko geriau, už ką geriau bendradarbiauti, ar už Lietuvą? Suprana, Lietuvoje labai skiriasi pinigai, visų pirma. Pavyzdžiui, kiek man moka už postą Anglijoje, aš pasakau čia savo kainą, tai sako, čia tokių pinigų nieks nemoka. Bet dėl to, kad Anglijoje yra labai vertinami influenceriai, jie turi labai didelius biudžetus influenceriam, o aš nežinau, Lietuvoje, manau, viskas jau žengia į priekį, tikrai matosi, kad viskas gerėja ta visa situacija, bet Londone vis tiek, aš manau, ten visko tiesiog yra daugiau, daugiau galimybių, daugiau prekinių ženklų, kelionių, jo kažkaip. Tai kokiuose dar esi buvusi kelionėse? Esu buvusi Kroatijoje su Foreo, jeigu žinot, tokį veidą valiklį. Tada dar kartą buvo taip, kad su Pringles čipsais važiavau į Ibizą. Kaip keista, nes su Pringles čipsais važiavau į Ibizą. Aš čipsų kelionį į Ibizą. Kiek buvo... čipsų suvalgė? Nedaug. Ten buvo labai keistai, nes jie tiesiog paskambino, sako, mes darėm konkursą, kur žmonės galėjo laimėti čipsų pakuočių kelionės. Ir liko ten gal 10 vietų ir norim paimti influencerius, jums reikės įkelti 4 nuotraukas per 3 dienas. Mes apmokam viešbutį ir skrydžius, bet daugiau žiūrės, kad turėsit patys mokėti ir galėsit veikti, ką norit. O pavyzdžiui, su Nokia buvo, kad mes visiškai neturėjom savo laiko ir viskas mums buvo nuo ryto iki vakaro suplanuota, kur mes eisim, ką veiksim, kur valgysim. Tai labai skiriasi. Tada esu buvus tokiuose trumpuose, buvau Berlyne viešbučio pristatymė. Nežinau dabar. Ar visada sutinki vykti į tas keliones? Man atrodo, nesu... Ai, esu vieną kartą atsisakius dėl, į Kroatiją, nes tuo metu buvau Lietuvoj. Ir... Ar šiaip dažnai atsisakai su kažkokiais prekiniais ženklais bendradarbiauti? Jo. Kokį, kodėl? Aš priemu kokį tik 20%. O kodėl? Nes ne viskas tinka, kaip pasakyti... Aš dažniausiai dirbu su tokiais brandais, kur pati naudočiau ir pati nusipirkčiau. Nes, pavyzdžiui, nesinori reklamuoti tokių dalykų ir tas yra, kad mane žmonės seka labai ilgai, ten 8-9 metus ir nesinori reklamuoti tokių dalykų, jeigu aš vieną dieną ten sakau, kad aš ten, sakykime, nenaudoju, nežinau, sakykime, negeriu kavos ir kitą dieną reklamuosiu kavą, tai ką man sakė žmonės, aš ne... Nu, bet jeigu tai yra kelionė, kaip tu sakai, ten Pringles chips, tai tu kelionė, nors, tai jo. Tu nemėgsi tų Pringles, bet... Aš mėgstu prieimti. Bet jo, tada jeigu aš nemėgčiau, man ten pasiūlytų važiuoti kažkas, ko nemėgstu, tai jo, tikrai nevažiuočiau, nes tai būtų nu, apgavystė. Ar nesinori baudinėti savo sekėjų, nes viskas paskui ateityje bus labai blogai. Tai visada norisi, esu tikrai atsisakius tokių pasiūlymų, kur siūlo tikrai didelis pinigus, bet tu turi atsisakyti, nes žinai, kad nu, nieko gero nebus. Sekėjai nėra, tai sekėjai nėra durni, jie irgi yra žmonės ir jie supranta, kai tu darai kažką tik už pinigus.
tai... Bet tu turi daug sekėjų ir gal dar keista suvokti, kaip atrodo tinklaraštininkės kasdienybė ir va, influencerių dienos. Kaip atrodo tavo gyvenimas? Žmonės iš tikrųjų įsivaizduoja, kad mes nieko neveikiam, nusifotkinam ir tiesiog gyvenam gerą gyvenimą. Būna visokių dienų, būna dienų, kad atsikeli, ta prasme, iš tikrųjų tas visas Instagramas ir socialiniai tinklai tikrai paveikia tavo, nežinau, galvą, nes būna tokių dienų, kad atrodo, aš nieko nebenoriu, tiesiog mes turim rodyti visą savo gyvenimą, sakykime, internete ir tas irgi turbūt atsibuosta, nes atrodo, iš tikrųjų norėčiau gyventi kažkur kaime, prie ežero, be telefono ir būtų labai gera. Bet tai yra vis tiek darbas ir jo, kasdienybė būna, visokių būna dienų. Kartais būna, kad atsikeli, leki, bėgi, fotkintis į kokį susitikimą. Žmonės galvoja, kad mes fotkinamės Instagramą. Pavyzdžiui, aš dar fotkinu atskirai keliems brandams content, nežinau, taškai. Turinį. Tiesiog. Turinį, jo, kuriu turinį namuose, man atsiunčia produktus, aš fotkinu. Ir tokių dalykų žmonės nemato, ką mes darom. Nu, ta prasme, už... Čia yra tavo pagrindinis darbas, tu iš to išgyveni pilnai, tuo apsijami. Jo. Tai... O keliaudama, tu visada atrodai itin stilingai, nu, iš tikrųjų visada. Tai jau papasakai, kad skrisdama į Marakešą, specialiai rinkaisi kažkokius drabužius. Taip. Bet ar tai yra dažnas atvejis, ar keliaudama kažkur domiesi, kas toje šalyje aktualu? Jeigu tai, pavyzdžiui, Italija, sakykime, kur nėra kažkokių specialių kultūrinių skirtumų. Kartais mėgstu, pavyzdžiui, Italija man visada primena visokias citrinas, tai noriu su kokius suknelius su citrinom, arba žinau, kad ten eisiu valgyti makaronus ir norėsiu su fotinius spagečiais, tai noriu kažką apsirengti tokio. Nu, visada pagalvoju, aš per Pinterestą prisižiūriu maždaug nuotraukų, kaip norėsiu nusifotkinti ir vis tiek noriu ten, nežinau, Italija važiuoja, nesidėsi Adidaso treningų, žinai, nu, vis tiek ten toks yra. Gražu, ten pastatai labai įspūdingi ir panašiai. O kaip fotkintis prie lankytinų objektų? Mes atrodo atsistoji, kad matytųsi Domo katedrą. Visos bokštus, taip, tai ten taip ir laikaisi. O kaip vyksta, kai tu esi, kuri turini ir kaip atrodo tavo nuotraukas, nes jos netrodo šiaip įprastai. Jo, tai keliesi 5 ryto, tempiesi savo vaikiną, kuris nekenčia tavęs tą dieną, kad prikėlėjai taip anksti per atostogas. Jo, visada šiaip keliamas kokią 6-5, žiūrim, koks miestas dar. Ir, nes, pavyzdžiui, kokioj Romoj nuėjus prie fontano 12 valandą, nenusifotkinsi jau per daug žmonių ir čia žmonėm turbūt atrodys labai kvaila. Bet jeigu nori gražių nuotraukų ir jeigu yra tavo darbas, tai tu turi pasistengti, jo. Nes aš, kai mes buvome Milane, aš galvojau, kaip žmonės nusifotkina, kad jie atrodo vieni jo, įdomu taip, katedras, taip, kai ten žmonių visada taip. Būna, kaip turgija, taip, taip, labai daug. Taip, taip, ir skukavičio sekmadienis, čia daug taip. Turistų, kai jo. Ten bus kitaip. Nu, nes neįmanoma. Reikia keltis 5 ryto. Jo, reikia keltis anksti, fotkintis, apgalvoti, šiaip dar labai gerai, aišku, Pinterestą pažiūrėti, ar ten Instagram'e. Kartais būna, pavyzdžiui, kad ir Barcelonoje prie tos Sagrada Familia bažnyčios. Taip. Yra daug skirtingų parkelių aplink, iš kur daug gražiau atrodo ta visa bažnyčia, negu prie pat jos atsistojus. Tai kiek daugiausiai tą užtrukę pastarytų prie lankytino objekto tobulą nuotrauką? Žinokit, aš neturiu kantrybės. Aš galiu kokias maks 5 minutės fotkintis ir tada viskas, jeigu aš neturiu nuotraukas, aš tiesiog išeinu ir aš sugrįšiu kitą dieną geriau, nes nu, aš neturiu kantrybės fotkintis. Tiesa, aš dar kalbėjau su vienu fotografu, jisai pasako, kad pavyzdžiui, Brooklyn Bridge, kur ten apskritai dieną naktį tie žmonės visada būna, ten nerasi laisvos akimirkos, sakė, kad fotografai ištrina žmonės šonuose ir padaro... Man yra tekę ištrinti žmonės, bet labai, labai retai. Labai. O keliauti su rankiniu lagamina, įmanoma? Įmanoma, kokiam 3 dienom. Daugiau tai, nežinau, man sunku, aš mėgstu pasiimti ir steamerį, išsilyginti drabužius. Lygintuvą. Jo, nu tą, žinai, garintuvą. Jo. Tiesiog mėgstu įsidėti vis dėlto daugiau drabužių. Tai kas yra būtina 3 dienų kelionėje rankiniame lagamine? Garintuvas. Tai nežinau, makijažas, valikliai visi veido priežiūros priemonės, kėdai. Žiūrint, ar kada keliauji, pavyzdžiui, žiemą su rankiniu tikriausiai negalėčiau, nes man per daug visokie mėgstiniai, ten vienas mėgstinis pusė lagamino užima, tai... Bet vasara tai tiesiog visi tavo drabužiai, papuošalai, skrybėlė, bet į lagaminą skrybėlės nedėkit, neškitės rankoje. O kaip suvirinti skrybėlę? Rankoje? Rankoje ir bangalus. Gerai, tai kaip atrodo ta valanda, kai tu kraunės lagaminą?
tu turi kažkokią specialią techniką, ar tai tiesiog chaosas. Ateinu į spintą, išsitraukiu visus rūbus, tada imu po vieną ir pažiūriu, ko man reikės, atidedu krūvelę, kas man patiko, tada einu prie veidrodžio, žiūriu, kas man dera, kas man, ką galėsiu dėtis, tada dar pusę atmetu, tada viskas susideda, suvinioja, suridenu į lagaminą, tada įsijungiu telefoną čeklistą, jau tada ten nebe drabužiai, bet jau viso kito, ten visokie kištukai europietiški, pakrovėjai, jo, bet būna chaosas dažniausiai. O tavo vaikino lagaminas, jis susikrauna pats, ar čia irgi tavo tas toks? Mano vaikino lagaminas atsidaro, maikė, šortai, kėdai. Bet dar lieka vietos tau gal jo lagaminas? Lieka, pasirūpinu. O jeigu nelieka, tada perpakuoji taip, kad liktų. Tai o kaip tu, drabužius suki, lankstai? Jo, aš suku, techniką? Suku, nes labiau telpo. Ir paskui dar į kiekvieną tarpelį, pavyzdžiui, kiti žmonės, sakykime, apatinius deda atskirai maišelį ir tą maišelį į lagaminą. Aš paimu kiekvieną dalyką ir sukišu į tarpus. Ir tada nereikia to didelio maišo dėti, nes užsipildo visi tarpai atskirai. Na gerai, tai sakykime, tu planuoji kelionę kažkokią, tavo pasiruošimas ten lagamino sukrovimas, visa kita apranga, taip ir taip toliau, bet ar tu planuoji savo ten Instagramo, pavyzdžiui, turinį, savo iš darbinės pusės, tu suplanuoji iš anksto, ar tu važiuoji, žiūri, kažką ne, pamatysi? Ne, neplanuoju. Maždaug žinau kelias vietas, kur norėsiu nusifotografuoti, bet aš iš vis nelabai planuoju savo tą visą. Žinau, kad kiti žmonės ten Anglijoje, ypač influenceriai, labai mėgsta ten susidėti dvi savaitės į priekį nuotraukas, susiplanuoti, kaip jiems atrodys tas visas feedas, o aš tai nieko neplanuoju, tiesiog žiūriu, kaip, nu, Instagramas vis dėlto turi būti tas instant, tuo metu viskas keliama, bet, nu jo, aš tiesiog... Kaip užeina, taip ir susikeliu. Bet tai ar nebūna taip, kad nuo aukštakulinių ir suknelių pavargsti ir norisi tiesiog užsidėti šortus, maikį ir kėdus būnant užsienį? Būna, tai dažniausiai, pavyzdžiui, atsikeli penktą ar šeštą, susifotkini prie visų gražių vietų ir paskui jau vaikštai patogiai visą dieną. Tai tu keliaudama lankai pirmiausia lankytinus objektus visgi? Jo, sakyčiau. O kokia tavo nuomonė yra pati stengiausia šalis pasaulyje, kurią tu nori nuvažiuoti, nori fotografuotis? Gal nebuvai ten turbūt, bet svajonių, sakykime? Man stilingiausia gal... Man labai šiaip patinka New York'as, bet aš labai senai buvau prieš 10 metų, tai dabar vis taip svajoju ten nuvažiuoti, nes ten tikrai žmonės stilingi ir labai gražu, bet šiaip man galbiausiai patinka koks Paryžius. Labai mylėjau Barceloną, bet jau atsibuvau per 2 metus, gal 7 kartus, tai jau dabar užteko ilgam. Tai manyčiau, gal šiaip Paryžius ten gražu ir stilingi. Bet važiuodama į Paryžių perki skrybelę? Ne. Nes man, pavyzdžiui, taip Paryžių važiuojant galvotų žmonės reikia tos beretės. Bet man čia yra per daug. Nu, jau truputį galvo. Gerai, o dabar atostogos paplūdimyje. Kiek maudymosi kostiumėlių pasiimsi? Jeigu važiuosi kokiai savaitėj, pasiimsiu kokius 5 gal. Bet vienas bus toksai deginimuisi. Tada vienas bus, kai jau per daug privalgiai, reikia slėpti pilvą, o daugiau tiesiog nuotraukoms gal bus keli, pareklamuoti kokį nors brandą ar kažką. O tada ten šlepetės, akinukai, kažkie žiedai, jo, tada kokie irgi prie maudimuko derinasi? Ne, šiaip nederinu prie maudimuko. Aš visada turiu tokius akinius tiesiog, kur prie visko tinka, skrybėlė tai prie visko irgi tinka, o batų tai nereikia paplūdimį. Tai. O ar esi buvusi kelionėje? Kur nesifotkintum, tiesiog atostogautum, be interneto ne, nes vis tiek reikia pasitikrinti, mes ta prasme dirbam 24 valandas per parą, vis tiek ateina laiškai ir panašiai, bet esu buvus ne vieną kartą, kur tiesiog nori atsijungti ir nieko nesifotkinti. O tada rengiesi kaip? O tada rengiuosi bele kaip, džinsai, šortai, maikutė paprastai, nes jau nebegalvoji, nesidažai, plaukų netvarkai tiesiog. Atostogauju, nes tikrai tokių atostogų reikia ir iš tikrųjų jau senai turėjau tokias atostogas, nes kiti žmonės važiuoja atostogas palcėti, mes važiuojam dirbti labiau negu namuose, tai išvargina tikrai tos kelionės, kur vien fotkinės, kuri turinį ir panašiai. Mūsų laikas jau eina į pabaigą, tai mes užduosime to paskutinį klausimą, kurį jau klausime visų savo pašnekovų, tai mes su visa Skrandalta komanda kuriame kelionių žemėlapį. Ir kiekvienas mūsų svečias rekomenduoja kažkokią kryptį, pasako kokią ir kodėl. Tai ką ir kodėl rekomenduosi tu? Aš iš tikrųjų rekomenduočiau Barceloną vis dėlto,
nes ten yra labai daug ko pamatyti. Aš žinau žmonių, kurie tiesiog nuvažiuoja Barcelonoje ir pravaikšto centre ir aplanko pagrindinės vietas, bet iš tikrųjų, galite mano blogą paskaityti, beje. Yra tokių vietų, kur labai lengvai pasiekiama pusę valandos su traukiniu, bet tu užvažiuoji už Barcelonos, bet tiek daug visko yra pamatyti, kad aš sakau, pirmą kartą apsilankiu, sakiau, aš noriu čia gyventi ir tada važiavau ir važiavau, sakau, per 2 metus 7 kartus, nes tiesiog viskas labai, labai gražu. Bet kiti žmonės kartais to nemato, nes tik būna pačioje Barcelonoje. Reikia apvažiuoti biškį truputį aplink. Ir tikrai rekomenduočiau. Tai dar pokalbio pabaigai ir pasakyk, kaip tavo blogas vadinasi? GabrieleGZ.com. Puiku. Tai skrendame į Barceloną. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū, kad žiūrėjote. Kitus mūsų pokalbius rasite paspaudę čia. Pašnekovo rekomenduojamas kryptis ir skrydžius į jas rasite prie aprašymo apačioje.